Žinot, kai mes kalbam apie atgrasimą, juk nekartą kalbėjome dabar artėjant NATO viršūnių susitikimui, kad dabar NATO doktrinos yra atgrasimas per nubaudimą. Deterrence by punishment. Kitaip tariant, yra planai, kaip iš esmės ateiti pagalbą ir atkariauti. Dėl to mes ir sakom, kad reikia keisti doktriniškai ir eiti link deterrence by denial. Atgrasimas per paneigimą. Turėti pajėgų tiek čia ant žemės, ant linijos, kaip šalto karo metais, kad iš esmės paneigti bet kokias intencijas galimo priešo, net bandyti testuoti penktąjį straipsnį.